Labas vakaras, Dariu. Labas vakaras. Jums skambina žaidimų balsas. Nu, supratau ir balsą jau. Norėjom padėkoti, kad sudalyvavot mūsų paramos prenumeratoje. Ai, čia žinot. Rašėte, kad sorry, kad ten taip ir tai, bet mes jums vis tiek labai dėkingi esame už tai, kad prisideda tiek, kiek galite. Na, tai ką padarysite šiandien? Ačiū jums ir už tiek. Gal galime truputėlį apie žaidimus pašnekėti? Jau, galima, visai. Puiku. Ar matėte šiandienos naujienas mūsų? Jo, mačiau. Dėl tą mafiją trečią ir taip toliau. Ten visokių naujienų. Jo, mačiau. Patiko? Jo, visą laiką man žiūri, patinka, kodėlgi. Kiekvieną dieną, nu, kiekvieną kartą įdeda žiūri. Aha, šūnu. O prakalbote apie mafiją, tai turbūt šitą naujieną labiausiai patiko? Nu, nežinau, nu, patikti patiką, žaidės pirmą, žaidės antrą, trečią, nežinau, žiūrėsime, kaip čia, kaip ir silks, ar reiks naujinti, kaip sakant. O kuri dalis jums, tarkim, pirmą ar antrą labiau patiko? Nu, man antrą asmeniškai. Žinokit, man irgi, nors visi sako, kad daugumai pirmą patiko labiau, man irgi antrą kažkaip labiau priširdžiai. Jo, yra kitiem draugams, jis sako, pirmą, tai man antrą kažkodėl. Man irgi antrą labiau užkabino. Neaišku, kodėl. Mašinas gal geriai. Tikriausiai. Sakote, gali neišvežti jūsų kompiuteris masės trečios? Jo, nu jau pas man nėra tas iš tokių geresnių, bet dar veža kai kurio vidamas. O jeigu jums, tarkime, būtų toks pasiūlymas, kas nors pasiūlytų ir sakytų, duodame jums 1000 eurų ir reikėtų pasirinkti, ar naują išmanų telefoną, ar galingą vaizdo plokštę, ką rinktumėte? Na, kai ten telefoną turi, tai iš kai tada plokštė lieka. Aišku, o jūs ten turite kažkokį favoritą, tarkim, AMD ar Nvidia, ar jums neturite didelės reikštės? Ne, labai man tas, bet aš, nu, tiesiog nėra skirtum ar tiek. Tiesiog į duos gerą ir rimtum ir gerą. Jo, svarbiausia, kad gerą būtų. Nesvarbu, koks pavadinimas. Jo, nesmė pavadinimas. Aišku, o jūs patys gal žaidžiate, sakėte, gal užsiemate kažkokiais irgi streamais ir filmukus, kuriuose keliate į YouTube'ą, kur nors? Ne, kur filmuk, bet žaidžiu žaidimus. O žiūrite tos kitos filmukus, kad, tarkim, lietuviai, kur? Ai, ta prasme, kitos pusės, čia žiūri, kad užima tokį. Pas mus vat prasidėjo metų gamerių rinkimai. Mačiau, ir jau prabalsavau už vieną, tik nežinau, koks ten buvo. Taip pat norėjau paklausti, ar matėte, ar dalyvaujate, ar turite favoritą kažko? Jau, prabalsavau ten, žiūrėjau, tai jo, dalyvau. Žmonės stengiasi, tai reikia jums palaikyti ir visą. Tai jau, bet tenai. Tai jo. O ką patys labiausiai mėgstate žaisti, ką paskutiniu metu žaidžiate? Nu, paskutiniu metu, tai League of Legends, LoL, WoW, aš šiaip daug žaidžiu, tai žinoma, aš toks užkietėjęs gameris, kai savo, tai... Ir labiau prie tų internetinių krypstate. Jo, aš labiau prie internetinių, tam tokių, nu, aišku, žaidžiu ir tuos, nu, ne internetinių, bet, kaip savojant, dabar turi tą Final Fantasy persisintis, naują čia, kur ant PC išleido, tai va, tą sužaidžiu iš taip, bet turiu tą Two Crowns, tą, nu, epizodinį į tą Ukrainą. Game of Thrones? Jo, Game of Thrones. Tos tu karai. Jo. O jeigu taip pažiūrėtumėte į prabėgusius metus, ar to žaidimus, kur žaidėte, ar kur galbūt norėjote apžaisti, koks jūsų manimo pats geriausias, labiausiai dėmesio vertas žaidimas, kur galėtumėte parekomenduoti? Tu prasmete, esu žaidęs? Ne, nu šie metai, kur prabėgau, tai tarkim, ar kur žaidėte kokį naują žaidimą, ar kur norėjote sužaisti, bet neturėjote galimybės, ką parekomenduotumėt gamerims, jeigu vieną žaidimą reikėtų pasirinkti šių metų, kokį parekomenduotumėt? Nežinau, man pavyzdžiui, asmeniškai tai patiko labai Alien Isolation, tas ilgakas, tas. Nežinau, jis man labai patiko, tai aš žaidžiau, nežinau, tas. Jisai iš praeitų metų yra, bet iš tikrųjų labai geras taip žaidimas yra. Na, jau, iš šių metų, tai, nežinau, Fallout būtų gerai, bet pas man tik ant minimo eina tik tai. Bet jis tiek jie. Bet toks irgi pažaidžiau, tai irgi taip nieko, toks įdomus pasirodė. Nes ankstesnių dalių nebuvau žaidęs. Aišku. O jeigu grįžtant dar prie to Alien Isolation, kad jau užsiminėt, gal ir filmus mėgstate? Jo, aš tokią stilius, nu, tokią stilią filmai, žaidimai man labai patinka. O jūs, kai žaidėte tą žaidimą, kaip žaidėte palei mano rekomendacijas, vienas tamsoje užsidėjęs ausinės, kad niekas netrukdytų? Aš visą laiką ausinėm žaidžiu, tai tamsoje jau geriausia, nes būna kraustai saulės pygin, nesi matai tam ir panašiai. Čia didžiausia. Tai vakare, kai jau tamsai įdomiausia, kaip sakant.
man tai įdomiausia irgi būna, kai žmonės rašo komentarus, kad, ai, aš nebijau siaubasų, galvoju, pažaiskit vieni, tamsoje naktį, įsidėkite ausinės ir pažiūrėsim, mėgstat ar ne, ar bijot ar nebijot siaubasų. Efektas didelis. Gerai irgi. Ir patų paskutinis tada klausimas, arba tiesiog prašymas, ką palinkėtumėte Lietuvos gameriams ateinančiais vat, metais? Pasiekti daug, kaip sakant, nu, priklauso nuo žymą, nuo rekordų, pasiekimų, ten levelis kelt, nu, nežinau, kaip kas žaidžia, ką. O šiaip gerų kompiuterį, kad net galbūt dovanų čia turėtų su ką žaisti, tuos ateinančius žaidimus geresnius. Ką žinau daugiau, ką čia. Tai teisingai ir sako, turi pirmo kompiuterį geresnio, paskui rezultatų, kad būtų geriai ir žaidimai. Nu jo. Jo. Aišku. Ačiū jums dar kartą, Dariu, už tai, kad prisidėjote prie paramos prenumeratos, kad buvo malonu su jumis pabendrauti, su užkietėjusiu Lolo gerbėjų ir žaidimų balso fanu. Jo, nėra už ką čia. Žiūrėkite mus ir toliau, lauksime jūsų komentarų ir po šio video, kurį kelsime, ir apskritai rašykite visai komentarus. Įdomu būna paskaityti ir pabendrauti su visai žiūrovais. Gerai, patinai linksmų švenčių jums. Ačiū, jums irgi tada. Gero vakaro. Dėkui tada visą. Iki malonaus. Iki.